vienos didžiausių baldų parduotuvių Vilniuje ir Kaune. Balduturgus.lt. Laidoje 5 žvaigždučių būstas. Remonto detektyvas. Atsiranda įdomių paslapčių, kurias mes bandysim išsiaiškinti. Išbandymai. Seną prikelti, tai yra 25 kartus daugiau darbo, nei padaryti naują. Ir visa tiesa apie šiltinimą. Blogų medžiagų nėra, būna ne visai teisingas jų pasirinkimas. Šeštadienį, 11 per TV3. Kava verta žurnalo viršelio. Realbean.lt.